Aš sakau, mes eidami šnekam, kad kartais būna rungtynių, kad būni patenkintas pralaimėdamas. Tai aš manau, tai to sezono buvo rungtynės, mes žaidėm su Vilkais ir čia su Rytu. Tai kur kova, kur viską sudėjus, jeigu neįsiplėtus, galima šnekėti, kad daug veiksnių buvo ir išorinių, ir savų. Ir va, žiūrėjom ir video tokius dabar, nu, ten tokiuose labai svarbiuose situacijose buvo padaryta ir iš kitos pusės klaidų. Nu, tai yra kaip yra, bet aš manau, svarbiausia, kad mes susikojom. Tai jeigu atmetus Rosą, kurį šiandien ten galbūt aš kelius pelnė, atmetus jauną mūsų vaikį, tai nu ką, mes šešiesi žaidėm. Ir visi šeši žmonės, aš manau, matai, visi šeši žmonės šiandien, jeigu tai paėmė, sužaidė pagal savo vidurkius viską. Jie tikrai visi sužaidė ir taip išeina, tarsi reiškia iš šešiesi gali duot kovą, aišku, žaidžiant išvykui tai yra sunku, bet namie vis tiek prie savo žiūrovų. Tai žinot, mes ir buvom nuvėję, kas baisiausia, tas 10 taškų ir mes paskui ta, toks labai greit atėjo atgal. Sakau, tie, nenoriu čia kaip nieko kritikuoti, nei ką, bet tie 6 taškai ar 5, tai nu, realiai buvo ne mūsų dėka, ne mūsų, kaip sakant, ir mano ten techninė viską, bet nu, pažiūrėsim video. O tik jėgų pritrūko ar dar kažko šiandien? O kaip iki stebuklo? Na, blemba, jau tu kaip paklausi, blemba, tai... Tai čia aš manau, aš nežinau, aš galvoju, tos jėgos kažkiek, gal vis tiek, kai tu žaidi su Rytu, lieka kelios minutės iš paskutinių jau ten darai viską, bet supranti, kaip nu atrodo iš paskutinių darai, bet galva neveikia ir mes matėm, kai mes gale visas rungtynės, kai buvom sutarę, pradžioje viskas veikė, o paskui paprasčiausiai tos tokios mini klaidelės ir aišku jie, buvo tas rezultatas apylygus vienu metu, matėte, 3 kartus paėmė kamuolį, 3 kartą Masiulis įmetė. Va ten skausmingai buvo toks. Jo. Tai aš sakau, tai čia yra tas dalykas, bet aš sakau, aš tikrai galiu pasidžiaugti ir žinot, kai būna piktas, būna žaidėjų, bet šiandien tai tikrai visi kobėsi, visi atidavė. Mes ryte tik sužinojom, kad nebus Marelijos, Micovičius realiai šiandien turėjo nežaist. Tikrai turėjo nežaist. Bet atėjo pas žmogus, tai prie to visos padėties pagarba komandai, kad tai sukovojom, nes šiandien ryte susirinkom, nėra to, gal nebus to, sugalvojom 1-3-1. Bet aikštė su tam tikrais tokiais, kaip sakant, bet ryte sutarė. Bet atrodė kartais, kad ta gynyba jums, nu, kombinuota, kaip lietuviškai. Ne, tai. Paskui pereidavote asmenybę ir kažkiek sutrikė. Ne, nu, tai sakau, tai mums šitas dalykas labai padėjo. Mes visą ir mes daug labai, tik tai ten tokius momentus kartais keisdavom, stepautavom, saidą, viską, bet įsivaizduokit, jis sustojus, pasišnekėjus ir, nu, aš sakau, kartais būna tokių dalykų, sakau, daug kas priklauso nuo žaidėjų, sako, čia taktika, viskas. Paimsta taktiškai, kaip dary, ką nori, o jeigu noro nebus ir užsivedimų dzin. O šiandien savo sutarę mes atrodo, jeigu žiūrovai žiūrėjo per televiziją, tai žinot, aš nieko čia neskyčiau, jie sakytų, blemba, kaip jaunava gerai pasiruošė gynybai. Bet mes iš savęs viską darėm. Aišku, tam taisyklės kažkokios buvo, bet aišku, ten Hugeso 3-3 savo darė. Na, supranta, nu, visur, aš sakau, tokią komandą žaidžiant reikia, kad visi gerai sužaistų rungtynės. Trūko dar vieno žmogaus, trūko Marelijos 5. Tai jau šiandien vieno skaičiuojam. Taip, tai trūksta daugiau. Hjūzas iki šių rungtynių nei LKL, nei taip. Europos taurėje nebuvo pataikęs nei vieno ir beveik nemetė. LKL 2, tai Europos taurėje 1, tai gal iš jo snaiperį darys dažniau mes dabar? Ne, bet žiūrėk, esmė, kai žaidyva ta rotacija, tai tu atsiduri kartais žaisdamas, va, kai šiandien tokioje situacijoje, kad jie tave užspaudžia viską, nu ką, pabandė, jeigu jis būtų ten prametęs vieną, antrą, gal būtum uždraudę. Bet kartais yra, gali jis pataikyti, aš matau ir per treniruotės pamėtų, mes neakcentuojam tų dalykų, bet nu, šiandien parodė, kad gali pataikyti. Vienu žodžiu. Viskas gerai, mes po pralaimėjimo šiandien neliūdim. Važiuojam rytoj į Vokietiją žaisti.
palinkėkit sėkmės. Visų pirma, tikrai pelnyta pergalė, komandinė pergalė ir žaidėjai parodė pagarbą varžovui nuo pat pradžių. Tiesa, kas netiko pirmoji rungtynių pusėje, tai mes nepadarėm tų baudų, kai tu žaidi išvykos rungtynėse, kad kontroliuotum varžovų puolimą, tai reikia tas pražangas pasidaryti, kad jie nepasijaustų gerai. Kas šiose rungtynėse ir vyko, pasijautė gerai ir Hughes atakuodamas iš toli, ir Jogėla atakuodamas iš toli, ir dėl to sumetė 5 tritaškius kartu sudėjus, tuos 15 taškų mes galim patys treneriai ant savęs paimti, bet tos pražangos, kurios nepadaromos, yra nesiki mums kiša koja ir jau tampa tai didelė liga, tą reikia kažkaip išsigydyti, jeigu mes norim laimėti daugiau tų rungtynių. O kas liečia antrą rungtynių pusę, tai susitvarkėm kamuolį, susitvarkėm gynyboje, intensyvumą šiek tiek pakėlėm abiejose aikštelės pusėse. Jonavai nebuvo lengva tą atlaikyti intensyvumą, žaidė 7 ir to pasiekoje išsivežam svarbią pergalę, nėra lengva Jonavoje laimėti niekam, pasikartosiu, turbūt esam vienintelė LKL komanda, kur nu, čia tos kulkos negavo šitoje arenoje. Trikdė jūs kiek nors jau tą kombinuotą gynybą, ką aikštė išsirikioja ir po to perina asmeninę, ar tai nebuvo asmeninis dalykas? Trikdė kažkiek sutinku, bet vėl tas rezultatas yra 101 taškas, tai kaip ir trikdė, kaip ir netrikdė, bet jie daug gemblino, mes žinom, kad tai yra apie Jonavą ir tas trikdymas buvo, kažkur gal per daug galvojom, kažkur gal prisistabdėm, reikėjo žaisti paprasčiau, tai nebuvo rungtynės apie derinius, tai buvo rungtynės apie sprendimus ir tie sprendimai antroje rungtynių pusėje buvo žymiai geresni. Nusibodęs klausimas apie Hornsby, bet čia jam pirmą kartą iššovė šį sezoną, 6 tritaškiai, taiklumas 54%, galbūt tai, kaip jaučiat, psichologiškai jam padės, kaip pasitikėjimą didesnį pajus savo jėgom. Aš labai tikiuosi, bet ir ačiū už klausimą, kai yra pozityvus klausimas po geresnių rungtynių sužaistų, bet esmė, kad Kitas nepadarė kokių 3-4 gerų pražangų, kuriuos turėjo padaryti. Ant low posto, pavyzdžiui, dengiant Šešku, jam įmetė 2 kartus pirmoji rungtynių pusėje paprastai iš pokrepšio, tai čia Kitas turi pasistiepti, nesvarbu, jisai mums įmeta, neįmeta, jisai turi tuos dalykus irgi pasidaryti. Tai sakyčiau, nepaisant to, kad įmetė 6 tritaškius, tikrai vidutinės tik tai jo rungtynės. Radzevičiaus antros rungtynės buvo po traumos LKL ir šiandien 12 taškų. Kiek jūsų nuomonė, jis jau procentų savo pajėgumo žaidžia 70, 80, kiek yra atgavęs formą, jeigu lygintume su geriausiais laikais iki traumo? Manau, kad tobulumui nėra turi bū, bet mes, žino, treneriai žiūrim labiau į visumą komandą ir Gytis, aš prieš rungtynės realiai žaidėjams pasakiau, kad mes visi esam žymiai geresni žaidėjai, kai mes žaidžiam kartu. O kai žaisim kartu, Gytis bus dar geresnis. Nes jeigu mes žaisim 1-5, mes tada labai prastai atrodom. Ir tas pats Gytis prastai atrodo ir kiti žaidėjai prastai atrodo. Tai turim žaisti kartu ir ta trečia specifinė pozicija, jie turi būti šiek tiek kantresni negu kiti žaidėjai. Iki jų kartais kamuolys vėliau atkeliauja arba iš vis neatkeliauja, bet kai mes žaisime kartu, Gytis bus dar geresnis. O ar jisai 100%, ar 90, ar 80, tai gal pasimatys sekančius rungtynėse didesnėse. Paskutinis Pleikišė nežaidė ir negalavo, ar tiesiog taip nusprendėte verstis be jo šiandien? Pleikiui vasarą jau buvo pasakyta jo rolė, kai kuriuose rungtynėse jis turės rolę, kai kuriuose rungtynėse būk pasiruošęs galbūt ir nepakilsi nuo suolo, kai kuriuose rungtynėse kaip su Žalgiriu tu gal net pradėsi starto 5. Sezonas ilgas, bus ir traumų, bus ir kažkokių pataupimų žaidėjų, jam atsiras tų minučių ir jam ta rolė atsiras, jis turi išlaikyti savo formą. Jis turi išlaikyti savo kovingumą. Žinau, tų minučių jaunam žaidėjui reikia kiekvienam ir tą pilnai sutinku, bet šitos rungtynės vėl nebuvo lengvos ir turi kantriai jaunimas išlaukti. Jisai turi pirmą sezoną pas mus, jisai turi 3 metų kontraktą. Mes jo tikim, žinom, ką jisai mums duos, anksčiau ir vėliau. Ir čia jokios tragedijos nedarom. Žaist tokiose rungtynėse 11 žaidėjų rotacija nėra taip paprasta.
Bet Hughes'as fiziškai nu, labai, labai stiprus, kartais jūs be tikro centro su Masiuliu žaidėt ir jis dažnai išstumdėdavo varžovus, o Plikys irgi galingą kūną turi, bet vis, nu, vis tiek jūsų nuomonė netiko jis prieš Hughes'ą. Hughes'as nėra tas žaidėjas, kuris ant low posto žaidžia. Hughes'as yra tas žaidėjas, kuris daugiau iš, iš pick and roll'ų gyvena. Tai čia, čia reikėjo visos komandinės daugiau gynybos. Nėra jis tas tradicinis toksai senamadiškas ant ūso žaidžiantis didelis.